Nieko man nesakyk. Aš žinau tavo sielos vargus, kovas ir pagundas. Aš pažįstu tave ir taip pat žinau tavo nuodėmių bailumą ir visą tai sakau tau, mylėk mane tokį, koks esi. Duok man savo širdį. Jei ketinate laukti, kol tapsite angelų, kad atsiduotumėte man su meile, tada jūs niekada manęs nemylėsite. Net tada, kai esi tingus, bijai, nepasitiki meilės išsipildymu ir šventumo išsipildymu, net tada, kai ruošiasi sugrįžti į tas nuodėmes, kurių nenorėtum dar kartą daryti, aš neduodu tau leidimo manęs nemylėti. Mylėk mane tokį, koks esi. Bet kurią akimirką ir bet kokioje situacijoje atsidurėte ištikimybėje ar išdavystei, godumui ar išdžiūvimui. Mylite mane tokį, koks esate. Noriu, kad galėtum mane mylėti iš savo mažos ir vargingos širdies. Jei lauksite, kol būsite tobuli, kad mane mylėtumėte, tada niekada manęs nemylėsite. Ar negalėčiau iš kiekvieno smėlio grūdelio padaryti serafimą? Angelas, spindintis tyrumu ir meile? Argi aš ne viešpats Dievas, kuris viską sutvėrė ir viską galiu? Žmogau, ar iš meilės žmonėms atidavėte savo gyvybę už pasaulį? O gal tu mirei iš meilės man? Tada kodėl tu neleidi man tavęs mylėti? Mano sūnau, leisk man tave mylėti, aš noriu tavo širdies, kuri yra mano buveinė. Žinoma, su laiku aš tave pakeisiu, bet iki tol mylėk mane tokį, koks esi, nes aš tave myliu. Nors tu toks esi. Noriu, kad tavo meilė man gimtų iš tavo mažos ir neturtingos širdies, iš tavo bejėgiškumo ir nešvarumo gelmių. Myliu tave net tada, kai esi silpnas ir nešvarus. Aš noriu ne meilės, kylančios ir maitinamos iš pasididžiavimo tavo dorybėmis, o iš nuolankios širdies, kurią galiu bet kada išvalyti. Man nereikia tavo dorybių, tavo talentų, tavo išminties. Aš tik noriu, kad tu mane mylėtum ir dirbtum su meile. Aš trokštu ne tavo dorybių, jei aš juos tau duočiau, tu esi toks silpnas ir išdidus, kad jie maitintų tavo meilę, o tu manęs negerbtum. Taigi neleisk jiems tapti priežastimi, kodėl tu manęs neieškoji ir nesilaikai nuo manęs. Prieikite su meile, surūdijusiam lygintuvui liepsnos ne tik nuvalytų rūdis, bet ir įkaistų. Mylėk mane ir nuodėmės degs, ir tu būsi laimingas. Mylėk mane ne tik tam, kad būtum tyras, nes tai vėl būtų tavo pasididžiavimas, bet ir todėl, kad noriu pailsėti tavo širdyje. Taigi daugiau dėl to nesijaudinkite. Per tave galėčiau padaryti didelių dalykų žmogaus protui, bet ne, būsi blogas ir nenaudingas ir bejėgis tarnas. Aš taip pat paimsiu tą mažą dalį, kurią mano teturys. Aš sukūriau tave iš meilės ir norėdamas tau mylėti, o tu man nieko negalėjai duoti. Nemėgink nieko atsilyginti man už meilę, tai mane labai skaudina su tavimi. Mylėk mane mano dvasios meilę ir be priežasčių. Nebūk toli nuo manęs, tau trūksta ne šventumo, kurį galiu tau duoti, bet širdies pasirengusios mane mylėti bet kuriuo metu ir iki galo. Šiandien aš stoviu prie tavo širdies durų kaip Elgeta, aš, vienintelis tikras karalius ir viešpats. Beldžiu ir laukiu. Paskubėkite atsiverti man per nuolankumą. Jūsų nešvarumas ir skurdas nebėra priežastis. Jei pažintum ją giliai ir iki galo, mirtum iš skausmo. Bet tai, kas mane skaudintų, būtų, jei net ir dabar abejotum manimi meilę, kurią tau jaučiu. Tikėk, kad aš galiu viską, o tu nieko negali be manęs, tik tu gali padaryti nuodėmę be mano pagalbos. Nepasitikėk savimi be manęs, nes tada aš turėsiu leisti tau kristi tiek, kiek tu save vertini, nesijaudink, kad neturi dorybių. Aš duosiu tau savo šventumą. Atverk savo širdį per atgailą ir priimk mane į savo sielos taurę per mano kūną ir kraują, kurį duodu tau kaip dovaną šventojoje liturgijoje. Tada aš priversiu tave viską suprasti ir mylėti mane labiau, nei tu gali įsivaizduoti. Tegul mano kraujas teka tavo kraujyje ir mano širdis plaka tavo širdyje, aš daviau tau savo šventąją ir brangiąją motiną. Tegul viskas praeina per jos tyrą širdį, kad ji galėtų jūs užtarti. Kad ir kas atsitiktų, nelaukite, kol tapsite šventuoju, tada mylėkite mane tokiu būdu, jūs niekada manęs nemylėsite. O dabar eik, aš su tavimi.